Na, džiaugiuosi pergalę, lengva nebuvo, visas rungtynės krapštėmės, bet galėčiau pagirti Utenos komandą, nes labai susikaupė, nedaug žaidėjų, bet visi atidavė turbūt daugiau to maksimumo negu mes. Na, pergalė yra pergalė. Lengva nebuvo vien todėl, kad 40 minučių praktiškai žaidė zoną ir prieš zoną arba pataikė, arba nepataikė. Pradžioj nesisekė, ketvirtam kėlinį pataikėm, rezultatas šoktelio mūsų naudai. Na ir sėkmingai užbaigė. Na, neturim tokio kalibro žaidėjo, neturim tokio ūgio. Ekodas dar per jaunas, jį sustumdo. Na, Mavro Kevalidis per žemas. Ir, na ką, eilinį kartą, ne eilinį kartą, visiems įmeta 20 taškų, įmetė ir mums. Bet jeigu taip žiūrėsim, mes svarbu užsidarėm jų lyderius, kad mums Bičkauskis neįmestų 20 taškų, kad mums Šikšnius neįmestų 20 ar 30 taškų, ką jis padaro vis dažniau. Tą mes susitvarkėm ir ko pasiekoje laimėjom. Antroji pusė ten buvo šiek tiek problemų dėl varžovų atkovotų kamuolių puolime. Taip, nors žiūrint, nedusileidom daug, mes atkovojom 15, jie 13. Na, neblogai kovoja ir Guščikas, aukštas, jaunas, staigesnis. Trūko mums šiandien staigumo, trūko, sakysim, gal tokios sėkmės visose situacijose, kur kamuolys 50 prieš 50, visas pralošim situacijas, trūksta to kažkokio vikrumo. Na, bet pati taktika, ką mes norėjom spausti nuo pradžios, turim 12 žaidėjų, galim rotuoti, žaidėm su 10 čia ir palaikėm tempą, aišku, buvo daug techninio broko, daug klaidų, bet tas mūsų tempas, agresyvumas pasiteisino. Na, gal sakyčiau taip, ketvirtam kėlinį jautėsi Utenos nuovargis, nors kelis kart pasisekė, na, tą, ką buvom sugalvoję, gal truputėlį trūko kokybės, pasiteisino. Matkevičius vėl nedaug rungtyniavo, ar čia gal traumos pasiekmes, ar vis dar neįsipaišo tos planus? Na, nežinau, šiandien galvojau, kad būtent jisai gali su savo to fizinio kūno atrodymu pasibaksnuoti su Kupšu, bet negali irgi. Kiti jam per greitį, nežinau, jam reikia daug dirbti. Kokia Giedraičio dabar atsigavimo stadija yra, šiandien jau žaidė, bet mažiau, man atrodo, negu 20 minučių. Na, jisai praleido pereitas rungtynės, šiandien mes davėm jam pažaist, treniravosi jisai vakar pilną jėgą, na, kiek pilną, jo koja dar ištinus, bet šiandien jis mums labai reikalingas žaidėjas, na, gal sakysim, po traumos, nors lyg tai taip neprabėgo didelis laiko tarpas, bet, na, gal truputėlį jaučiasi, nebuvo toks rezultatyvus kaip visada. Bet manau, Žalgiriui turim laiko pasiruošti. Šitą mačiau, kažkaip galvojate apie Žalgirį? Ne, negalvojom. Paprasčiausia, turėjom gauti krūvį tokį, kokį norėjom, būtent todėl spaudėm. Ir turim laiko, dabar galvosim apie Žalgirį. Mes negalim, mus per didelį prabangą, kad galvot kokie 3 rungtynės į priekį, nes su kiekvienu važovu reikia kovot maksimumą ir jei ko nors neįvertysi, bus problemų. Mačiau, tik dar nežinau, kodėl taip įvyko, nes kažkaip Neptūnas neblogai žaidžia šį sezoną. Nustebino, ar ne, toks skirtumas? Labai, nes, na, kad Žalgiris laimės, gal nenorėčiau sakyti, kad nebejojau, bet kad tokiu dideliu skirtumu, tai tikrai negalvo. Ne, nu, aišku, be statistikos, aišku, kad krepšinis yra paprastas. Dovi reikėjo laisvam mes rytaškį. Laisvas kaip vėjas buvo. Bet šiandien biškai, ką jam sakyti, 7 kamuoliai 16 asistų, tai jisai puikės rungtynės žaidė, tik truputį gal tie kamuoliai tokie, tas feelingas nebuvo jo geras ant pačio metimo. Tai iš pokrepčio 2 kartus prametė, 3 taškai prametė, nu, tokioj svarbiam momente, tai labai gaila. Bet vis tiek aš labai džiaugiuosi, ką jis išdarinė aikštelį ir aš patenkintas jo labai. O, tai sakau, krepšinis paprastas, tu neįmeti laisvas, tau įmeta tada per rankas. Tai ten taip ir gavosi tas galas. O aš manau, mes visas rungtynės taip kaip norėjom, taip kaip planavom, taip kaip tarėmėms, tas ir vyko. Bet mes tarsi tą ritmą kaip ir kontroliavom, bandėm išmušinėti Lietuvos rytą. Aišku, Rimas Kurtinaitis, treneris iš didžiausios raidės ir jis tam pasiruošęs buvo prieš mūsų tuos visus reikalus.
tikrai ir derinių, ir visko sočiai, tai ir nubausdavo. Bet manau, kad mes šiandien žaidėm tikrai geras rungtynės, vėlgi būdami septyniese, aišku, nenoriu, aštuoniese, Jonas Zakas dar tris minutės, taip. Tai va, tai išvykoje. Aš iš dalies patenkintas, tą, ką vyrai padarė, iš dalies patenkintas po dviejų tokių rungtynių, kurie po 40 minučių turi išsitaškyti. Ir šiandien lygiai taip pat Arvidas, beveik 40, Dovis. Gal Simui šiandien sunkesnė diena buvo, žinot, kai turi nedaug žaidėjų, kažkuris vienas galbūt netai pasijunta, iškrenta viskas, tavo rotacija, nu, praktiškai 5-6 žaidėjai, tai žaisti tai yra beproto sudėtinga. Bet aš vis tiek savo kareiviais didžiuojasi. Ot, turim Utenoj tokio maisto gero, žino, tokie bulvių košė su kotletais. Tai štai jisai ten ir žvėrėja. Ne, dirbam iš tikrųjų. Dirbam, šnekam, individualiai šnekam. Jisai žino, kur eina, ko nori. Dabar jau jisai dirba ir individualiai. Jau ir papildomai. Bet jam, aišku, nelengva, dar žaidžiant po 30 su virš minučių, dar paskui rasti savo asmeniškai individualiam tobulėjimui laiko. Bet šaunolis išgirdo, reiškia, tą kritiką mano, tai gerą sezoną turi, gerai atsiskleidžia. Kaip ten, kaip Antanas Reika apie Birutį sakė, nu dar vieną sezoną Šiauliuose, tai aš sakau, Mindaugui, nu dar vieną sezoną Utenoj ir tada į rytą Žalgirį tikrai. Žinot, kiekvienam treneriui čia yra labai svarbu. Mindaugas yra toks, nu, didelis, tipinis centro polėjas. Kuriem treneriam, vat, sakykime, galbūt nelabai tinka ten prie gynybos sistemos. Tai čia labai sunku pasakyti. Bet kad jisai dėjo žingsnį į priekį, tai jūs patys tą matot. Ką jisai daro, kaip jisai žaidžia, tai tikrai taip. Ir aš galvoju, kad jis galėtų. O čia turėtų mūsų aukščiausio lygio komandų treneriai būsimi spręsti. Čia ne man sakyti dabar. Sumtinių pabaigoje ten rodyti teisėjams, žinčiavote visai, turėjo... Nu ten, oi, kokį sušoko kampe tą kadrylį. Nebeatsimenu kas ten, ramta drylė oilė buvo. Tai tą įrodžiau. Bet nu, teisėjai sakė, kad nebuvo, tai turbūt jie teisūs.